Sveiki. Trumpai. Čia tiesiog noriu pristatyti dar vieną savo veiklą, kurią užsiimu jau seniai, turbūt daugiau kaip 20 metų. Fotografuoju. Pastaruoju metu daugiau gamtą fotografuoju. Ir tai yra, noriu pristatyti, trečioji jau mano personalinė paroda. Šį kartą Babtų gimnazijoje apie Lietuvos žvėris. Čia matote vaizdus iš tos parodos. Prieš tai buvo paroda pernai, irgi Kauno rajone, po to buvo paroda Birštone kultūros centre. Ir dabar parodą sugalvojau padaryti mokytojų dienos proga, prieš pat mokytojų dieną pasveikinti pedagogus su jų švente, padovanodamas savo parodą, kad ir mokytojai, ir vaikai galėtų pasidžiaugti vaizdais, gražiais gamtos vaizdais, ir vaikai dar ir susipažintų su įvairiausiais gyvūnais, kurie yra Lietuvoje ir kurie iš tikrųjų yra nuostabaus grožio, fantastiniai. Ir tiesiog pasimėgauti visais tais mano darbais. Aš seniai fotografuoju ir renginius, fotografuoju individualias šventes, ne taip stipriai reklamuojas, todėl kad labiau mėgstu vesti renginius, jubiliejus, vestuves, bet ir užsiemu ir videografiją, ir pafilmuoju. Reiškia, ir dokumentinius filmus mes su kompanija kuria, ir vaidybinius filmus, ir vienas vaidybinis filmas jau pasirodys gruodžio 15 kino teatruose. O čia tiesiog dar viena mano gyvenimo pusė, mano meilė, fotografija, jau daug metų. Tai tiesiog, jeigu kas baptiškiai važiuos pro mokyklą, tai galit pasižiūrėti arba pasiklausti vaikų, kurie ten mokosi, kaip ta paroda atrodo, centriniai foje yra paroda. Tikiuosi, kad Kauno rajono meras, reiškia, tos parodos neuždraus iš pykčio, kad aš tiesiog parodau klaidas ir nepadarytus darbus, kuriuos jie prižadėjo. Taip tikiuosi. Tai tiesiog, vat, trumpai noriu pristatyti dar vieną savo gyvenimo pusę. Ir kaip visada, pabaigiu tiek šiandien trumpai.